Amerika ir Turkija, kaip pranešama, aktyviai pastaruoju metu derasi, kad Ankara neblokuotų Švedijos ir Suomijos narystės NATO. Kas naujausio apie tai žinoma ir pranešama, kalbamės su užsienio naujienų redaktore Jolanta Paškevičiūte. Sveiki. Labą dieną. Jolanta, apskritai, tai ne pirmas kartas, kai Turkija imasi tam tikro stabdžio vaidmens NATO. Taip, ir kalbant apie tą užkulisinę diplomatiją, tai iš tikrųjų Amerikos prezidento patarėjas saugumo klausimai, Džekas Salivanas kalbėjosi su savo kolega, Turkijos kolega Ibrahimu Kalinu ir turbūt kalbinėjo, kad štai užtenka tų visų tokių pareiškimų ir jo labiau tos kartelės kelimo. Nes štai ekonomistis spausdintame straipsnėje Erdoanas, Turkijos prezidentas, dar pakėlė kartelę, pareiškęs, kad Švedijos ir Suomijos priėmimas grėsia paties alijanso saugumui ir ateičiai. Ir iš tikrųjų, tokie pareiškimai viena vertus, jie yra nemalonus, turint galvoje ir stebina, turint galvoje ypač foną, Rusijos karo prieš Ukrainą foną. Ir kita vertus, tai nėra didelė naujiena, kadangi puikiai žinome, kad ir didžiajam sprogimui, didžiajam tokiam NATO plėtros, didžiai NATO plėtrai bangai, Turkija taip pat nepritarė ir taip pat nebuvo laiminga dėl mūsų stojimo, dėl kitų vidurio ir rytų Europos narių stojimo į NATO. 2009 metais Turkija bandė blokuoti Dano Anderso Fogo Rasmuseno, buvusio Danijos ministro pirmininko, skirimą į NATO generalinius sekretorius, nes jam nepatiko, kadangi Danija toleruoja pranašo Mahometo karikatūras, yra tolerantiška ir kurdų atžvilgių. Na, tačiau tuomet Amerikos prezidentas Barackas Obama pasistengė, ko gero padarė vieną kitą reveransą prie Turkijos prezidento atžvilgių ir to tokio prieštaravimo neliko. Be to, pavyzdžiui, tokie dalykai, kad kartais ir Turkijos dvišaliai santykiai gali turėti kažkokiam tai tokiams NATO politikos aspektams. Pavyzdžiui, kaip išliujo santykiai su Izraeliu, jisai darė kliūčių NATO bendradarbiavimui su Izraeliu. Taip pat reikia pripažinti, kad NATO tokį neparamą rytiniam flangui, NATO rytinio flango stiprinimą, taip pat kelis mėnesius blokavo Turkijos poziciją, nes Turkija reikalavo, kad NATO pripažintų Sirijoje kovojančius kurdus teroristinę organizaciją. Tačiau tai irgi baigėsi be rezultatų. Na, rezultatas buvo teigiamas mūsų atžvilgiu, tačiau ne Turkijos. Kita vertus, štai dvišaliai santykiai su Graikija, kuri taip pat yra kita NATO narė. Prieš kelerius metus Turkija pasiuntė ir laivą, remiamą lėktuvų prie Graikijos krantų. Kita NATO narė, trečioji NATO narė Prancūzija, turėjo pasiūsti savo laivus, kad paremtų dar vieną NATO narę Graikiją. Žodžiu, yra situacija, neveltui jisai vadinamas toksai NATO enfant terrible, nepaklausnusis vaikas, Turkijos prezidentas Erdoanas ir ypač jam valdant, ypač po 16 metais įvykusio tokio, nepavykusio karinio perversmo, jo pozicijos, tokios gerokai pasikeitė ir tapo labiau tokios, dar labiau autoritarinės, dar labiau tokios pro-islamistinės ir taip toliau. Ir dabar, kai Turkija laikosi pozicijos, kad galbūt ir vetuos Suomijos ir Švedijos narystę NATO, pasigirsta kalbų, kad gal ir pačiai Turkijai ne vieta NATO, jei ji taip blokuoja svarbius sprendimus. Na, klausimas nėra labai paprastas. Turint galvoje, kad Turkijos kariuomenė yra antra alijanse ir kita vertus, jeigu, sakykime, atstumsime nuo NATO, tai galbūt jinai ir ties Rusija, ko taip pat niekam nereikia. Dabar matome štai tokį labai, iš tikrųjų, labai svarbų Turkijos gestą, tai yra blokuojami Dardanelų ir Bosforo sąsiauriai, blokuojantis objektai, aišku, antrame plane. Ir faktiškai tokia va Turkijos blokada tikrai pagerina Ukrainos padėtį, turint galvoje, kad Rusijos laivams yra sunkiau įplaukti į Juodąją jūrą ir iš tikrųjų yra tuomet Odesos padėtis yra gerokai, tokia būtų dar sunkesnė, jeigu to nebūtų. Be to, Turkijoje yra labai svarbi Inčirliko karinė bazė, kurią naudojasi ir Jungtinės valstijos, ir kurioje beje saugojami amerikietiški branduoliniai ginklai. Na, turint galvoje, kad Turkija iš tikrųjų parduoda Ukrainai labai svarbių bepiločių Bayraktar, kurie labai svarbus yra tokiuose
pasiekimas Ukrainos labai sunkiame kare. Tačiau kita vertus, Turkijos pozicija yra tokia, kad jinai neatšaukė skrydžių į Rusiją ir taip pat mielai priima Rusijos oligarchus taip pat savo teritorijoje. Tad padėtis nėra tokia paprasta, sakykime, spręsti jos narystę NATO, bet galimas dalykas, kad bus sumažintas jos dalyvavimas NATO planavime, pratybose. Ir Turkijos prezidentas, kurį mes matome pirmuose kadruose mūsų vaizdo medžiagoje, matome labai garbingoje pozicijoje tarp NATO valstybių lyderių, gali būti ir tiesioginė, ir tokia perkeltine prasme nustumtas, sakykime, antrąjį planą. Tai nėra paprastas klausimas. Taip, Jolanta, dar pasižiūrėkime trumpai tada apskritai dabar dėl Suomijos ir Švedijos. Kas dabar naujausia pranešama, kokie reikalavimai iš Turkijos pusės yra ir ar yra šansų, kad pavyks čia susitarti ir Turkija nusileis. Na, aišku, Turkijos taikinė daugiau atsidūrė Švedija, o Suomija, na, galima sakyti, grinai, kaip jau sakyti, atsidūrė toje draugijoje. Nors jos irgi užsienio politika ir požiūris į kurdus irgi yra panašus kaip Stokholmo, tačiau Švedijoje gyvena labai didelė, na, tokia bendruomenė kurdų. Ir faktiškai Turkija kaltina, jog didelė dalis išeivių turi ryšių su Kurdistano darbo partija, kuri yra laikoma, beje, teroristinė organizacija, ir kurią Švedija, viena iš pirmųjų valstybių, yra paskelbusi teroristinė organizacija, taip pat kaip Jungtinės valstijos, Kanada, Europos Sąjunga. Ir Švedija pabrėžė, kad joje gyvenantis Turkijos, išeiviai, kurdai yra disidentai, yra žmonės, kurie ko gero ieško prieglobščio ir tikrai nežengs tokio žingsnio, kokio reikalauja Turkija, nes lygiai taip pat, kaip spėjama, kad galimas dalykas, jog prezidentas Erdoganas stengiasi sustiprinti savo pozicijas šalyje, kadangi kitais metais rinkimai, jo partijos padėtis nėra pati geriausia, ekonomika taip pat nėra pati geriausia, galbūt jisai vat irgi stengiasi parodyti, kad yra stiprus lyderis tarptautinėje arenoje į prieš rinkimus sustiprinti pozicijas. Švedijos taip pat laukia rinkimai ir vargu ar jinai atsižvelgti ir Turkijos reikalavimus, artėjant jo šalyje rinkimams, kai net 6 kurdai yra išrinkti į Švedijos parlamentą. Ačiū. Užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė.